Kaip? Ar tikėjotės pergalės? Nu, nežinau, manau, tokį konkursą yra sėkmės dalykas. Kas mažiau jaudintis, tas ir laimės. O tikėtis, tai kažkiek aiškus tikėjau, ką mažiau dalyvauti, jeigu nesitikiu. Ar tas auksas, toks tai balas, kad į pusę limonės net su 19 taškų nepraėjo, čia šiek tiek nusėpino, ar tiesiog lietuviai pagaliau išsiuntė gerus labai daimė? Gal šiek tiek ir nustebino, bet nemanau, kad 19 labai yra žemas rezultatas. Kur prisadėsi? Aiškas, esu pažadėjęs komandai vakarėlį daryti po sezoną, o kitą dalį, manau, išleisiu su šeima. Antrą kartą pavo šitą turnyrą ir antrą kartą Šiauliuose. Arena kažkokia. Su giminėm, su draugai šnekėjom, kad antrą kartą Šiauliuose, pirmą kartą Šiauliuose irgi laimėjau, tai sako, dabar irgi turi laimėti. Tai gal toks sutapimas. Ar kaip nors specialiai treniravotės, ruošėtės šiam konkursui? Nu, kaip? Šiam konkursui specialiai tikrai nesiruošiau. Tiesiog per treniruotės mėtydavo į metimus. Yeah. O iš kurio kampo pačiam geriausiai mes? Iš kurio kampo? O nemanau, kad didelis skirtumas yra iš tikrųjų. Gal iš 45 laipsnių, taip sakant, krepšį. Jauduliu pavyko susitvarkyti, ar ne? Kaip? Su jauduliu pavyko susitvarkyti? Ne. Dabar dar nepavyksta. Etapas gal sunkiausias buvo pats pirmas. Visada sakydavau, jeigu pirmą praeini, tai jau su jauduliu jėgų susitvarkyti ir pats savim gal labiau pasitikti. O kuris varžovas buvo lengviausias? Negaliu to išskirti. Visi geri, bet tikai visi geri.